Mano vardas Danielis ir aš mėgstu koktus ryžius. Mesą ir kokletus dar ir sumuštynius. Koks tavo vardas? Mano vardas Gytis, aš labiausiai mėgstu krepšinį. Mano vardas Vytenis, aš labiausiai mėgstu krepšinį. Mano vardas Dovydas, aš labiausiai mėgstu futbolą. Mano vardas Jūs, pavardė Makuška, aš labiausiai mėgstu nugartais pamėtyti kamerį. Aš esu Povas, man labiausiai patinka žaisti futbolą.